Sveiki, čia tinklalaidė Labas, aš Anykščiuos. Tai pokalbiai su šiuolaikiškais ir kūrybiškais žmonėmis, pasirinkusiais savo veiklą vystyti ir gyvenimo džiaugsmus atrasti Anykščiuose. Su jumis sveikinasi Simona Valonytė. Šiandien pristatau jums labai šiltą, pozityvų, jauną anykštėną ir žymų sportininką, dalyvavusi net dviejose olimpinėse varžybose. Šis žmogus, visiškas Anykščių fanas, teigiantis, jog Anykščiai yra absoliučiai numeris vienas miestas Lietuvoje. Jis jau 10 metų užsiima bitininkystę ir visai neseniai tapo tėvu. Tai tikriausiai daugeliui puikiai pažįstamas biatlonininkas Vytautas Strolia. Sveiki, Vytautai. Labą dieną. Tai esate minėjęs, kad kas kart atvykus draugams aprodote Anykščius ir visi įsitikinate, kad mūsų miestas jums yra mylimiausias Lietuvoje. Tikrai, tai taip. Kodėl būtent Anykščiai, iš kur ta meilė atsirado? Na, kadangi čionais gimiau ir visą laiką gyvenau, tai tiesiog ta meilė palaipsniui didėjo ir kai visur daug keliauju, visą laiką faina grįžti namo ir kai grįžti namo ir ta gamta, savi miškai, savi takeliai ir kadangi tas sportas irgi aktyvus laisvalaikis būna, tai visą laiką išbėgu prasibėgti su dviračiu prisižiūrėti ir tas tie savi kraštai iš tikrųjų patys mėliausi ir kiek kur be važiuočiau, visą laiką sugrįžus namo noris kuo greičiau išbėgti į mišką, išvažiuoti su dviračiu kažkur, tiesiog apžiūrėti tų pačių apylinkių, kurias jau mačiau vien kartų, bet kiekvienas iki išvažiavus papatiriu iš naujo visą malonumą ir negaliu tiesiog atsigrąžinti. Viskas vėl kitaip. Viskas vėl kitaip, nors ir tas pat taip. Tai gimėte ir augote Anykščiuose. Ką galite pasakoti apie savo vaikystę? Kokia jau buvo? Nu, mano vaikystė, daugiausiai tos vaikystės praleidau kaime, užaugau kaime su pusbroliais, prie darbų, prie visų žaidimų, tai toks aš toks, sakyčiau, ūkiškas labiau žmogus, man patinka ir gyvūnai, ir tokia ūkinė veikla kartais užsiimti, tai va to ir bitininkystė atsirado iš to, kad tėtis laikė ten kelias šeimas bičių ir aš jiems laik padėdavau, nežinau, turbūt nuo 5 metų, gal kokių visą laik kartu eidavau ir šiek tiek stengdavusi padėti, o paskui tėčiai lyg ir atsibuodo jau ir nebenorėjo laikyti tų bičių, tai aš sakau, nesakau, aš paimsiu tada ir taip gavosi ta bitininkystė, o tas kaimas man irgi išugdė, sakyčiau, labai, labai gera linkme, kad ir visų darbų tikslų siekimas ir visi darbai atliekami buvo, nebuvo tokių polsių ar pavargau ar sunku ir tiesiog reikėdavo padaryti ir darydavau. Anykščiuose vasarom tai netgi mažai laiko praleisdavau, bet aišku, jau tada, kai mokyklą reikėdavo eiti į mokyklą, tai viskas būdavo Anykščiuose, tai būdavo toks pasiskirstimas vasarom kaime, o mokslo metais Anykščiuose. Ar kada nors manėt, kad perimsit iš tėvo bitininkystę? Net nežinau, kažkaip nebuvo ten, nemanau, kažkaip man palaipsniui turbūt atėjo tas šiek tiek, kad patiko, ir paskui mačiau, kad tėtis jau nebelabai nori, tai sakau, tikrai užsiimsiu, nes man tiesiog gaila gyvūnų, atrodo, kad tai palikti likimo valiją, ir tada sakiau, tikrai aš pasirūpinsiu, ir paskui dar išėjo tokia proga, kad iš giminaičių gavau dar kelias šeimas, ir taip prasidėjo, kad to. Koks gyvenimas Anykščiuose dabar? Pavyzdžiui, kokias yra mėgstamiausios Anykščių vietos, veiklos mieste, ar Anykščiams netrūksta miestietiškų dalykų? Kai aš retai būnu tose Anykščiuose palyginus, kai tarp visų stovyklų grįžinėjau, tik tai visas stovyklas būna kažkur kitur, tai, nežinau, man kiekviena vieta atrodo tas pats Anykščių centras, tas pats Anykščių šėlelis, ten visos tos lankytinos vietos, tas lajų takas, tas pats turbūt grįžęs, visas treniruotės, man daugiausia treniruočių tiesiog jau vyksta kažkur toj pusėj, tai kiekvienas tik pravažiuodamas geriuosi kaip gražu čionais ir tas pats miškas, tas pats takelis, vat, Anykščių šėlelėje, palių petakas, kur yra, tai su žmonas dažnai su dviračiais išvažiuojam, nu, tiesiog tas gamtos grožis mane vis laik pakeria ir tikrai faina ir žiūriu, kad kuo toliau, tuo labiau atrodo tobulėja Anykščiai, atsiranda visokių veiklų ir tas pats kavinės netgi atrodo, va, tu galinai išgerti kavos, suvalgyti kažkokią skanę bandelę. Vat, atsisėti centre ir pasigražėti Anykščiais ir dar kažkokį skanumyną suvalgyti tiesiog. Taip. Dar smagiau, kai visas miestas yra artimas, o ne, vat, tik kažkokia konkreti vieta. Taip, tikrai taip. Pagal jūs galėčiau pasakyti, kad Kalitos kalnas tikriausiai turėtų būti artimas, bet pasirodo visas miestas jums širdžiai mielas. Jo, kai visas miestas, tai iš tikrųjų, nes
Netgi būna kartais ten prasibėgu siauruko šitų bėgiais. Jo, ten toks, kaip ta kelias padarytas visai geras, tai irgi atrodo. Ir atsiveria tokia panorama graži. Kur beitum, man asmeniškai viskas labai gražu, tai aš labai džiaugiuosi, kad galiu pasigražėti tą gamtą Anykščiuose. Tikrai visiškas fanas Anykščių. Jau iš karto žinojau, kad liksiu Anykščiuose ir tikrai niekur nevažiuosiu, nes man būna Vilnių nuvažiuoju, ten pusdienį aš praleidžiu, viskas nebegaliu, ten man tiesiog tie kamščiai, tas šurmulys labai vargina. Aplinka. O aš kažkaip pripratęs visą laiką, mes stovyklose važiuojam, būna mažuose kaimukose tokiuose, gamtoje daugiau, tai man dėl to tar likus gamta pirmoje vietoje ir dėl to Anykščiuose man tas labai patinka. Ar jaučiatės bendruomenės dalimi? Galbūt priklausot kokiai nors bendruomeniai ar organizacijai? Ne, kol kas nesu, šiaip visai norėtųsi kažkaip gal ir aktyviau įsilieti tą pačią į Anykščių tą gyvenimą, bet kadangi aš retai būnu tose Anykščiuose ir iš tikrųjų, kai grįžtu, irgi būna labai daug veiklos, nes jeigu tu nuvažiuoji kokiam 3 savaitėm, grįžti 3 savaitę arba 6 dienas, o veiklos tikrai daug prisikaupė. Ir ta pati bitininkystė ir aplankyti ir sesį, ir brolį, ar tiesiog kažkokį darą padaryti ir nebelieka laiko kažkam kitam. Aišku, tikrai norėtųsi kažką tai tokį įsilieti tuos pačius Anykščius, bet šiam momentui tiesiog noris daugiau skirti laiko ir šeimai, ir sau kažkiek palsėti grįžus, tad dar kol kas atidedu, bet manau, kad vėliau, jeigu tik tai bus proga, tikrai kažkur tai bandysiu būti aktyvesnis. Veiklos pakankamai. Ja. Tai iš kur atsirado polinkis į sportą? Ar Anykščiai gali išauginti gerą sportininką? Na, visų pirma, jeigu tas apie potraukį, tai net nežinau. Tiesiog kažkaip manęs laik patikdavo nuo pačios vaikystės jau aktyvus toks laisvalaikio leidimas. Tai kaime ten energijos laik su pusbraliais būtų krepšinis, mėtyti krepšinį ten ar kažkokia tai veikla tiesiog labiau susiję su sportu, ar dviračiai, ar krepšinis. Ir mano mama visą laik būdo tokia, jinai mėgo labai sportą ir mane netgi liktais taip nestumė, bet skatino kažką užsiimti irgi aktyviai, nes jai sportas irgi labai patinka, bet tiesiog dėl sveikatos problemų nebegalėjau užsiminėti. Ir kažkaip kaip pradėjau, nuėjau į slidinėjimą, tai man tas slidinėjimas jau patruputį pradėjo tikti ir patikti ir kažkaip taip palaipsniui viskas auga. O kur pradėjo slidinėjimą? Anykščiuose pas trenerį Algį Drūsį. Buvo iš pradžių slidinėjime, o paskui jau po mokyklos, dabar nebeatsimenu, po olimpiados, o čia tai perėjau į biatloną, nes tiesiog mačiau daugiau perspektyvą. Tai tėveliai jūs visada skatino siekti daugiau. Taip. Tėvelis su bitininkystė, mama su sportu, žodžiu, geroje aplinkoje auga. Tai. Ja. Ir va dar, jeigu grįžtant prie rezultatų siekimo, sportininkų užauginimo, iš tikrųjų tikrai Anykščiai tą tokį turi, atrodo, nėra tų pačių geriausių sąlygų. Aišku, viską galima išnaudoti tikrai, kaip ir man sakyčiau, dabar viskas atrodo yra, tik tai gal trūktų šaudyklas. Vat, mūsų betlono grinai skaito šaudyklas tikrai trūksta Anykščiams, o šiaip daugiau viską galima susiorganizuoti, vis laik norisi be abejo geriau ir sportininkų iš tikrųjų ir išauga, ir slidinėjame, ir betlone tikrai treneriai sugeba užauginti, tiesiog kartais pritrūksta vėliau jau iniciatyvos, o finansų turbūt iš valstybės, galbūt, kad kai išeiniau studijuoti, tai tuo metu vis tiek norisi kažkiek ir garantijų kažkokių finansinių, o jeigu nėra rezultato, tada nėra dar ir tų garantijų, tai vat sunku toliau sportuoti, kai baigi mokyklą. Tame yra problema turbūt didžiausia. Kaip atrodo jūsų sportininko dienotvarkė? Ar treniruojatės Anykščiuose? Be abejo, tai va šiandien irgi 8 valandą aš jau treniruoti, nežinau, kad reikia suspėti padaryti treniruoti iki šios laidos. Tai va padariau anksčiau treniruoti, dabar į laidą. Paskui važiuosim sveikinti sesę, sakau, žmonos brolio su gimtadieniu. Ir vakare turbūt ir reikės padaryti treniruotę, tai vat tokia treniruotė būna derinė, kai grįžti namo, kad turi padaryti treniruotę ir padaryti darbas visokius, tai bandai planuoti visą dieną. Atsikelia trite ir jau žinot, kas po ko seka. Jo, tai vat jau galima sakyti, taip jau kelio minučių tikslumu turi viską padaryti, nes kad nenusivėlintum ir kad viskas spėtum. O ką galit papasakot apie pačio sportininko užkulisius, apskritai bendrai, apie stovyklas, apie olimpiadas? Kaip čia taip glaušiau sutraukti, bet iš tikrųjų visiems atrodo iš šono, kad
tie sportininkai atrodo labai gerai gyvena ir labai faina, vat išvažiuoja į stovyklas, tenais vat gyvena kalnuose, ten smagu, ten gali vat kažkur, taip, ne kad papramogauti, bet tiesiog iš nuotraukų viskas labai gražiai atrodo, jeigu kažkur įdedė. Tikrai gražiai. Taip, bet iš tikrųjų tai ta dienotvarkė labai vargina ir jau gaunasi, jeigu ten 3 savaites būni stovyklai, tai iš tikrųjų jau labai laukiu, kada gali grįžti namo, nes kiekviena diena yra visiškai vienoda ir realiai nieko nepamatai. Taip, tu išvažiavęs į tą stovyklą, nes tiesiog ryte tu atsikeli ten prieš 7 išeini mankštą, pavalgai, iš karto treniruotę tada eini, grįžti pat treniruotės, vėl pavalgai, tada būtinas poilsis, nes antrą treniruotę laukia, tai vat kažkiek pamėgi, antrą treniruotę, vėl pavalgai, paskui po vakarienės dar pas mus yra darbas su ginklu, tai trenažą mes vadinam, tai vat tas trenažas ir lieka realiai kokie 1,5 valandos laisvo laiko, kad tiesiog norisi atsigulti į lovą ar palsėti jau nuo to visą bėgimą ir vėl iš naujo vadinį mėguoti ir vat, visas tokias dienas ir nėra kada ten kažkur papramogauti, kažkur nuvažiuoti, yra ta poilsio diena, sakykime, kaip visi laukia savaitgalio, tai mes tiesiog stovyklos metu nežinom, realiai ar pirmadienis ar antradienis, mes žinom, kad vat, 3 ciklo diena, 4 diena ir poilsis. Tai va, tą poilsio dieną liktais ir galim kažkur nuvažiuoti ir kažką pažiūrėti, kas aplinkui netoli yra, bet dažniausiai irgi tu būni pavargęs ir norisi palsėti, nes vis tiek tas blaškimas, jis toksai važinėjimas irgi duoda savo nuovargį, tad susidėlioji prioritėtas, ar nori palsėti, ar nori pamatyti, ir kartais tą pasirinkti, kartais tą, bet vat, tos stovyklas, kur gan varginančios, irgi tu grįžti paskui po tų stovyklų namo, savaitę laiko atrodo, daug darbų turi nori pasidaryti, tai vėl namėtas bėgimas ir paskutiniam dienom ten irgi jau ten vos ne naktim kažką daraisi, nes žinai, kad jau ir to išvažiuoji stovyklą, tai vat ir to kitą dieną vėl išvažiuoji ir vėl tas pats, vėl ta pati rutina, vėl ta pati veikla ir vat taip sukasi, skau tos kelionės, viską atrodo faina, važiuoji, pamatai kažką, tai iš tos pusės taip pamatai, vis tiek susipažįsti su šalies kultūra, pamatai, kaip žmonės kitur gyvena ar kažkiek tų pačių vaizdų kalnų pamatai, žinoma, bet taip, kad ten keliautum, lankytum tas žinomas vietas, kažkokia žymiausias, tai tikrai taip nėra ir tas darbas, kai gyveni viduje, tai tikrai iš tikrųjų varginti, nes tai žmona sakė, kai iš pradžių dar nežinojo, per stovyklą metu sako, dėl ko tu man niekada neparašai, sako, aš tau rašau, tu man niekada neparašai, dabar pabuvo šiemet porą stovyklų kartų pasiėmiau su savim visą šeimą, nes tiesiog buvo galimybė, sako, dabar supratau, dėl ko tu man negali parašyti, nes sako, realiai net nėra, tau laisvos minutės atrodo telefoną paimt, tik va vakare nuo 8 iki 9 iki 10 kažkada ten tuo laiku dar gali suderinti, šiaip tai to dieno varžybų metu turbūt šiek tiek ta dienotvarka laisvesnė būna, nes treniruočių būna mažiau, jos trumpesnės, bet vėlgi tada tu koncentruojasi į varžybas, tu vėl negali kažkur eit blaškytis, vis tiek turi ruoštis varžybom, kad palsėt gerai, kad nusiteiktom varžybom, tai vat toks gaunasi psichologinis spaudimas, labiau kaip būna varžybas. Disciplina. Taip, taip, taip. Tai poilsis yra miegas tikriausiai, dažniausiai. Taip, tikrai taip. Tikrai. Laisvalakis miegui paskirtas daugiausiai. Na, kaip aš, sakykime, tas laisvalakis būna, o ta poilsio diena, kai būna stovyklose, tai vis tiek stengiasi išeiti. Taip, kaip atrodo poilsio diena, pavyzdžiui, vis tiek na, kažkur išeinant. Jo, tai tada vis tiek. Aišku, nepamiegosi, nes vis tiek organizmas būna pripratęs keltis tuo pačiu laiku ir dažniausiai labai pykstant savęs, kad taip norėtas atrodo ilgiau pamiegoti, bet dar kaip poilsį, na, atsikeli dažniausiai kokių 20 minučių anksčiau ir atrodo, kas tada veikti, visi miega, tu atsikeli, nėra kas veikti. Na, bet tada ten pasagiminė pusryčius, ilgiau pavalgai, tada šiek tiek pagulė dar kažką, paskui nuvažiuoji į parduotuvę, kokią nusipirkti maisto, nu, tiesiog kažkaip taip vietoj, bet ar išit pasivaikščiot lengvai. Taip ir ar knygą paskatyti, tada labiau, tai va toksai, gaunasi šiek tiek ir aktyvus, bet labiau toksai, ir daugiau ir pasyvus, ta pasyvi diena tokia. Tai pernai tapote tėvu. Taip. Ar mažame mieste yra... Šiemet. Taip, šiemet. Dar, ja. 2020-ais. Taip, 2020-ais pačiai pradžioj. Tai ar sutinkate, kad mažame mieste vaikus auginti paprasčiau? Tikrai taip. Tikrai taip, mes jūsų žmona įsitikinę, nes labai lengvai galima palyginti, nes mano 2 sesės, brolis gyvena Vilniuje ir jie jau turi irgi vaikų ir matom, kaip tenais auginami vaikai ir palyginam, kaip čia Anykščiuose, iš tikrųjų daug paprasčiau, viskas arčiau ir
tas pas tuos daktarius nuvažiuoti yra labai paprasta, susitari nuvažiuoji ir tos pačios veiklas ir pigesnės ir labiau prieinamesnės, sakyčiau, gal taip, nu, tiesiog, kai viskas vietoj, tų paslaugų yra irgi daug, jeigu ieškai, jeigu nori surasti ir sakau, tikrai vaikus augint, o tokia maža miestelė. Fainiau, manau. Ar norėtumėt, kad ir jūsų vaikai gyventų Anykščiuose? Be abejo, norėčiau, bet čia jau kaip negali tokią dalyką turbūt kontroliuoti, kas kaip nori, tai pasirenka, bet norėčiau tiesiog labiau gal neįskiepyti, o įteikti tą, kad mėgautis reikia gamta, kad pajaust tos gamtos teikimus malonumus. Kaip jūsų tėvai jūsų gyvo. Taip. Perduota. Dabar šiek tiek atitrūkime nuo Anykščių. Būtų įdomu pakalbėti apie tai, kas vedo jūs į priekį ir skatina tobulėti. Ar tai sportas išugdė discipliną, apie kurią kalbėjot, o gal turit kitų hobių? Na, tas tobulėjimas, siekimas tų tikslų, labiau aš pats save skatinu, nes aš tiesiog toks esu nuo prigimties, kad aš laik noriu laimėti, laik noriu būti pirmas ir jeigu ten kažkas nepasiseka, labai savę peikiu, labai kaltinu, kad vat, ten taip blogai darai ir tiesiog tas rezultatų siekimas nėra, kad kažkas labai mane motyvuotų, bet aš pats save nuteikiu, kad vat, toks tikslas, šį sezoną toks tikslas, kitą sezoną jau bus toks tikslas ir jeigu jį pasiekiu, tada būnu labai patenkintas, nors aš kokį pasiekiu, vis tiek save kaltinu, kad turėjai dar daugiau pasiekti, niekada nebus turbūt užtikti pakankamo rezultato man, nes vis laik, kol nebūsiu pirmas, taip galės. Visada nori tobulėti. Visą laiką nori tobulėti, jo, ir žinoma, noris įrodyti kitiems žmonėms, kad ir Lietuvoje įmanoma toj žiemos sporto šakoj pasiekti aukštų rezultatų ir aišku, ir dėl trenerių norisi, nes jie irgi įdeda daug darbo, iš tikrųjų, kad mus paruoš, nes jie tik dirba tik dėl mūsų, apskritai visas personalas aplinkiniai dirba tik dėl mūsų ir vat norisi Kad jiems būtų toks atlygis, kai pasiekit rezultatą. Tai vat ir, aišku, dabar tokia papildoma, gal turbūt irgi motivacija yra ir šeima, nes vat ir žmona tikrai labai palaiko ir stengiasi, kad padėti man turbūt tų rezultatų siekti, tai vat ir stengiasi, nu, nestengiasi, o tiesiog, kaip sakau, papildoma motivacija yra šeima, kad tiesiog ir jie būtų patenkinti ir kad galimėtų, kaip sakyti, uždirbti daugiau, vien dėl to, kad leist šeimai kažką tai daugiau pramogų ir daugiau pamatyti, ir kad galėtų geriau gyventi. Palaikymas, visapusiškas, motivacija. Taip. Tikrai taip. Kokie jūsų ateities planai, vizijos, norai? Tai dabar dar kitą žiemą olimpinės žaidynės. Be abejo, pagrindinis dabar tikslas tenais ne tik, kad išvažiuoti, bet tenais jau ir tikslai bus gan aukšti, manau, jeigu viskas tvarkoja, tai tikrai norisi būti kuo aukščiau ir galbūt ir pasvajoti apie medalį, nes manau, kad viskas yra įmanoma, jeigu ir seksis ir viskas teisingai susidėlios, nes pats jaučiu, kad dėl to galima dirbti, tiesiog tikiu savim, kad tai įmanoma, o paskui po olimpiado žiūrėsiu, kaip bus su sveikata, kaip bus su rezultatais. Jeigu rezultatai kils palaipsniui, kas iki šiol kiekvieno sezono tai buvo, tai manau, kad ir dar sportuosi, nors žmona norėtų, žinoma, kad būčiau daugiau namie, bet manau, kad jinai pati pamatys, jeigu geresni rezultatai bus, tikrai nieko nesakys, kad toliau sportuosiu. O po karjeros, iš tikrųjų, dar tiksliai nežinau. Bandysiu kažką daryti čia Anykščiuose, ieškoti ir darbo, ir galbūt su kariuomenė kažką, nes dar esu savanoris. Irgi, sakau, tokia veikla, kur man irgi patinka, tiesiog irgi dėl laiko stygiaus negaliu dažnai tenais dalyvauti. Tai vat, bet manau, kad tikrai kažką tai sugalvosiu. Kokiame darbe save įsivaizduotumėt? O, dažnai įsivaizduoju, bandau įsivaizduoti, ką galėčiau daryti, bet tiksliai dar nežinau, o su žmona kalbėjau kažkada nesinėje, sakau, norėčiau kažką dirbti, kad galėčiau bendrauti su žmonėm, kad galėčiau padėti žmonėms, nes tiesiog man patinka bendrauti su kitais ir taip, sakyti, iš gerosios pusės, kad galėčiau padėti, galėčiau patart, galėčiau pasiūlyti kažką, tai
iš tos pusės. Tai vat. Nekilo minčių būti treneriu pačiam? Kyla, žinoma, kyla, nes yra treneris, kuris sako, man turbūt ir perleistų jau savo pareigas jau po kažkiek metų, vat, jeigu baigčiau. Bet dar tiksliai nežinau, ar norėčiau. Bet aš dar tiksliai nežinau, ar norėčiau trenerį, nes vėlgi tas sportas, visi laik sportas ir paskui vėl tas pats sportas su vaikais, tai nežinau, ar bus man dar motyvacijas, pasakykim, po karjeros baigimo, bet aišku, būtų įdomu, tikrai būtų įdomu pabandyti save tam pačiam sportui iš kitos pusės, bet kaip bus, pažiūrėsim. O kalbant apie bitininkystę, pavyzdžiui, taip. Čia jau kaip hobis, kai tu čia tik tai hobis, jo. Hobis. Čia visiškai jo hobis ir šiemet taip gavosi, kad dar šiek tiek daugiau šeimų, kaip pasakyt, neužsiauginau, bet va, tiesiog atsirado daugiau šeimų ir jau sakyčiau, gal šiek tiek per daug, nes jau laik turėjau iki 10 šeimynų ir sakyčiau, sakiau, užtenka dabar 14 gavosi ir jau taip... Auga. Taip, jo, jau auga ir kažkaip atsisakyti nesinori, bet ir daugiau atrodo irgi nesinori, nes iš tikrųjų nebespėjo kartais. Galbūt turite viziją ir Anykščiams. Kokiuose Anykščiuose norėtumėt gyventi po 10 metų, pavyzdžiui? Nu, dar tokios vizijas kažkas konkrečios gal labai nesusigalvojęs, bet tiesiog, kas yra dabar ir jeigu matytųsi, kad tiesiog Anykščiai tobulėtų, ir atsirastų daugiau visokių paslaugų, tokių vat, visuomeniai plačiai, sakykime, kad, kaip sakiau, kavinės, renginiai, ten kažkokias pramogos dar, tos pačio, tie patys kažkokie nauji objektai turistiniai, tai iš tikrųjų, kas manau ir bus, vis tiek Anykščiai tobulės po truputį, tai manau, vat, tas ir yra, kad būtų. Taip, tai būčiau tikrai patenkintas. O dar vat visą laiką, jo, manau, nežiniek, visą laiką būna, kad pasaulis kartais taip pakrypsta, kad neplanuoja, o visiškai būna kitaip negu planuoja, bet jo, iš tikrųjų norėčiau, žmonam tikrai norėtų likti Anykščiuose ir manau, taip ir bus, bet sakau, dar vat visą laiką svajoju, sakau, kai baigsiu karjerą, noriu kaip pasakyti, įvykdyti kažkokį projektą taip, kad gautųsi, kad Anykščiuose pastatyti tą šaudyklą nedidelę, bet vat, kad sportininkam, kad galmėtų vaikus pritraukti sportuoti biatloną ir kad pastatyti tą šaudyklą minimalę su riedučio trasa, nes iš kurių Anykščiams turbūt dar nebuvo kažkokio tokio projekto Anykščiuose, kad dėl biatlonininko ir slidininko, tai vat norėtųsi, kad atsirastų tą trasą minimalį kažkokio riedučio, kad šaudykla būtų, tiesiog, kad vaikams tas sporto šaka ta būtų, kaip pasakyti, labiau dominanti, kad vat, specialus objektas dėl to sporto šakos. O kaip tu sudominti vaikus? Kaip jau sudomintumėt juos? Nuo ko pradėti čia iš tikrųjų yra sunku sudominti, tas pačias treniruotės turi būti matyti, specifinės, kad ne tik kaip dabar mūsų, kurios yra tokias ilgos, jos ir sunkios būna, ir neįdomios, tai vat turbūt vaikus reikia pritraukti labiau su žaidimais ir siekti to, kad šiek tiek po truputį norėtų užsiminėti, kad vat, to rezultato po truputį siektų, matytų, kad įmanoma siekti ir kad, vat, nežinau, iš tikrųjų, čia labai sunkus dalykas ir treneriai, kai pritraukia, kai išlaiko tos sportininkus, irgi čia yra labai didelis darbas, tai vat, aš susimastau, kad galvoju kartais. Iš tikrųjų, jeigu man reikėtų, vat, kaip tuo momentu daryčiau, kaip tą daryčiau, nes iš tikrųjų, iš šono atrodo lengva, taip pat, auginėtų sportininkus, jie sportuoja, ten tu darai treniruotės ir viską, bet iš vidaus, kaip juos sumotyvuoti, tikrai yra didelis darbas. Tikrai, sportininkų užkulisiai mums yra nematomi. Na, taip. Tikrai puikiai suprantu, kad yra didelis darbas. Taip, bet čia, kaip aš sakau, kiekviena žmogaus yra darbas. Jūsų darbas yra vat, pasiruošti pokalbį, jūs yra žmogų pakalbinti. Ir dar begalė daug darbų yra, ko irgi daugelis nemato. Tai tiesiog mūsų yra toks darbas. Aš pats pasirinkau, kad yra toks darbas ir aš negaliu sakyti, kad aš kažkoks nuskriaustas ir ten aš daugiau dirbu negu kiti. Tiesiog man yra toks darbas, jeigu man reikėtų eit dirbti jūsų vietą, man būtų dar sunkiau turbūt, negu dabar man sportė, nes visiškai būtų kita veikla. Tai negaliu sakyti, kad man ten kažkas labai sudėtinga ar sunkiau negu kitų. Tiesiog kiekvienas pasirinka, ką nori ir jam yra tas malona turbūt. Geriausiai būna, kai malona. Taip. Na, širdžiai dėkoju iš pokalbį. Linkime jums didelės sėkmės karjeroje ir gyvenime. Tikiuosi, taip ir bus.
Taip ir turi būti. Su jumis buvo projektas Labas aš Anykščiuos, kurį rengia Pasaulio Anykštėnų bendrija, remiama Anykščių rajono savivaldybės. Mūsų galite klausytis tinklalaidžių platformose Spotify, Podbean bei YouTube. Daugiau informacijos apie Pasaulio Anykštėnų bendriją rasite mūsų Facebook puslapyje bei adresu www.anykštėnai.lt. Ačiū, kad klausėtės ir iki kitų susiklausimų.